Staiga netenki žado. Sinkopė, taip pasakytų medikai. Paryškinta silpnesnioji takto dalis, taip pasakytų muzikai. Laimontas Dinius ir Arūnas Limantas. Publicistinėje informacinėje laidoje Sinkopės. 2 po 50. Sveikas, Arūnai. Sveiki, Laimontai. 2 po 50. Primink mūsų žiūrovams, ką tai galėtų reikšti. 50% gerų naujienų ir 50 blogų. Nežinau, ar mums tai pavyks iki galo padaryti. Čia kaip tu į geroje iniciatyva Seime, ar ne? Mes tiesiog stengiamės. Mes parodijuojam, ironizuojam. Ne, mes stengiamės. Gerai, tai šiandien viena iš mūsų temų yra universitetų reikalai. Šiaulių universitetas, kaip pavyzdys, tebūnie šiuo atveju. O kalbant plačiau, tai matyti paliesti reikėtų ir visos švietimo sistemos pertvarką, galbūt neva tai pertvarką, nes stebint paskutinėsias aktualijas, interviu ir pasisakymus, kyla rimtų abejonių, ar ta pertvarka apskritai bus, ar ji tik nėra iliuzija. Nu, net nebejot, tikrai bus, tik tai neaišku kokia. O kai praeitą kartą mes pašnekėjom, kad valdžia pavogė iš mūsų vasarą, tai valdžia išgirdo mus, jokauja žinoma, ir vasarą gražinamus. Liaudžiai vasarą gražinta, bet ar bus išgirsta Šiaulių universiteto bendruomenė, va klausimas yra. Ir kitų universitetų. Ir kitų universitetų, na, kiti galbūt ne tiek jau rūpi, ypač didėjai, jie susitvarkys vienai par kitai. Ar aš klystu? Tai, kad čia to susitvarkymo ir interesų klausimas yra galbūt net esminė ašis varomoji tos visos pertvarkos, tai nemanau, kad klysti, nes aiškus yra favoritai. Favoritai yra du Kauno universitetai ir du be jokios abejonės Vilniaus universitetai, nes vis tiek viskas sukasi arba Vilniaus burbule, arba aplink tą burbulą, kaip pats kažkada esi. Įvardinės ir stebint kai kuriuos viešus pasisakymus, susitikimus, konferencijų fragmentus susijusius su aukštojo mokslo reforma. Na, ten praktiškai be jokių užuolankų, nevyniojant į vatą, tųjų favoritų atstovai įvardina save favoritais, o visus kitus... Sakykime taip, kaip jie ir įvardina. Lavonais. Lavonėliais. Ką tai galėtų reikšti? Jeigu rimtai kalbant, laukia permainos, manau, Šiaulių universiteto taip pat. Ir aš iš pat pradžių noriu, kad mes deklaruotumėm savo poziciją. Mes esam už Šiaulių universiteto, taip? Taip. Mes sutarėm to klausimu ir aš manau, dauguma šiauliečių absoliučiai pritartų, kad taip pat ir dauguma šiauliams ir Šiaulių kraštoje atstovaujančių politikų taip pat. Nori, kad Šiaulių universitetas išliktų. Ar jiem pavyks, ar Seime pavyks apginti Šiaulių universitetą? Klausimas toks. Čia kita tema. Pasvarstykime, ką tai galėtų reikšti Seimo vicepirmininkės Rimos Baškienės, kuri išrinkta Šiaulių regione, Šiaulių rajono atstovė. Pasakymas, kad Šiaulių universitetas, kaip ten bebūtų, bus. Nors procesai, kai kurie ir tuos, kurios vykdo švietimo ministerija, ir kai kurie politiniai procesai, ir didieji universitetai, sukelia tam tikrų abejonių. Ar čia mano ta nuojauta neteisinga? Na, pradėkim gal, ponė Rima Baškienė, iš tikrųjų yra galbūt pirmoji tokia pakankamai įtakinga, o nepakankamai įtakinga politikė, kuri atstovauja Šiaulių regionui visam, taip pat ir Šiauliams. Nes iki šiol mes nesam turėję Seimo vicepirmininko ar vicepirmininkas, jeigu aš teisingai, prisimenu. Taip. Bet balsuoja ne ponė Rima, ne kiti pavieniai Seimo nariai išrinkti Šiaulių krašte ar Šiauliuose, bet visas Seimas, tai šiuo metu yra 140 žmonių. Ir artimiausiu metu jie turės priimti sprendimą. Tai yra arba sprendimą, arba nuosprendį kai kuriam universitetam. Nuosprendis, matyčia, labiau tinkamas būtų žodis, todėl kad na, tųjų didesniųjų darinių interesai yra labai jau akivaizdus. Nes politinės deklaracijos,
kaip aš jau esu sakęs ne kartą, dažnai būna tik tais deklaracijos. Realūs veiksmai kartais su tomis deklaruojamomis pozicijomis išsiskiria. O mes ir pažiūrėsim, kaip jie balsuoja Seime to klausimu. Patikrinsim. Čia yra svarbus. Noriu pasakyti, kad net premjeras Skvernelis atkreipė dėmesį, kad yra politikų grupė aktyvi ir pakankamai agresyvi, kuri kovoja už Šiaulių universitetą. Taip kad aš sakyčiau, kad laidotuvės rengti, nu, ankstoka. Ne, aš manau apskritai, kad laidotuvė nebus universiteto. Jokių būdų laidotuvė nebus, nes turėtų galbūt reforma yra neišvengiama. Neišvengiama. Iš tikro, nepriklausomai nuo to, kaip jinai bedėliojasi, bet čia daugiau vidinis poreikis yra, nes kokybės ir visi kiti reikalavimai, be jokios abejonės, yra labai svarbus. 2 po 50. Aš noriu paliesti kitą klausimą ir užduoti tau šitą temą pasvarstymui. Nepaslaptis, kad universitetas, ypač Šiaulių, kadangi mes pavyzdžiui jį imam, turi labai didelį inkarą. Finansinį inkarą, tai yra daugybė, didžiuliai plotai, daug pastatų, daug nekilnojamojo turto, kurio švietimo ministerija neleidžia šito inkaro, aš pabrėžiu šitą žodį, neleidžia atsikabinti. Tai yra, na, atsisakyti dalies. Na, tų inkarų istorija yra tokia, kad buvo metas, kai universitetas plėtėsi ir studentų skaičiavo tūkstančiais, 12 tūkstančių. Šiuo metu universitete mokosi mažiau kaip 3 tūkstančiai. Ir tas skaičius galbūt stabilizavosi ar stabilizuosis, bet tai rodo, kad na, sumažėjo labai žymiai Šiauliuose studentų. Tuo pačiu buvo įsigyta prieš tai daug patalpų, o dabar jos yra tuščios, jas reikia išlaikyti. Bet jų neleidžia. Ir jų neleidžia valstybė vat, nei parduoti, nei perduoti. Kodėl? Nieko. O išlaikymas brangus. Tai yra techninė priežastis, techninė finansinė priežastis, kodėl universitetui Šiaulių yra sunku. Yra ir kitų priežasčių. Aš norėjau būtent tą ir paliesti techninę finansinę priežastį, nes tų patalpų, pastatų išlaikymas praktiškai suėda visas galimybės investuoti pinigus. Skaičių nežinau, bet tai yra pakankamai apčiuopiamas sumas. Į kokybę programų. Pirmiausia, kad prisikviesti aukštos kvalifikacijos dėstytojus, programas, neturėti jų dešimtis, turėti galbūt mažiau, tačiau labai stiprias. Tai yra kelias, ar aš neteisus? Na, aš manau, kad taip. Visada jauniems. Visada linksmiems. Visada žvaliems. Čia RS2. 97 ir 8 FM. Eterija Sinkopės, 2 po 50. Aš Lainius, Laimantas Dinius ir Arūnas Limantas. Politinės deklaracijos yra deklaracijos ir palaikymas tas deklaratyvus yra viena, bet realūs darbai, vėlgi sakau, iš praktikos žinau, dažnai būna visiškai kitokie arba, na, jie nekoreliuoja su tom deklaracijom. Ką aš turiu galvoj? Galiu pasakyti, tarkim, konkrečius švietimo ministerijos veiksmus, ar ne? Jeigu aš neklistu naujam mokslo sezonui, ministerija Šiaulių universitetui skirs 30 krepšelių apmokam. Ta prasme, pažangiems studentams. Kitaip tariant, jau yra nubrėžiama riba, kad daugiau tų pažangių, ypač, na, jau, kurie gerai mokėsi, studijavo mokyklose, ar ne, jie tiesiog neturės galimybių daugiau kaip 30. Tai reiškia mirties nuosprendį universitetui. Ne, deklaracijos deklaracijom, o sprendimas yra toks. Jeigu kalbėt dar apie skaičius, tai pernai valstybės finansuojamo bakalauro studijų studentų buvo 72. Užpernai 89, o dabar bus 30. Po truputį mažėja. Iškia, ir tas skaičius, ir tai yra labai svarbu universitetų, nes tai yra valstybės pinigai skiriami. Taip, ką, ir kuo mažiau pinigų skiriama. Bet čia yra lazda su dviem galais. Na, jeigu tų studentų tokių mažiau atsiranda, tai ir mažiau skiria. O čia yra valstybės pozicija. Arba tu saugai tą regioninį universitetą, arba tu jo nesaugai. Aš noriu pasakyti visiškai atvirai ir tiesiai šviesiai mūsų klausytojams ir žiūrovams. Kažkada kažkurioje laidoje pavartotas terminas Vilniaus burbulas.
yra iš esmės apsprendžiantis, kad iš esmės dėmesys skiriamas Vilniaus burbului. Na, regionai yra palikti... Na, va, būtent, kad deklaracijos yra viena, o realybė yra dėja kitokia. Aš manau, kad jeigu kalbant šiek tiek pozityvo, kad jeigu ne dabar išgelbėti Taip. Šiaulių universitetą, tai da niekada. Taip. Nes sprendimas bus priimtas. Ir Taip. Priimtas labai greitai. Jeigu pavyks kad tas sprendimas Seimui, būtų tai kitoks. Dar galbūt Liepos pradžioje ar net šį mėnesį. Tai Taip, kad... Lauk nebėra kada. Lauk nebėra kada. Ir iš tikrųjų prieš 15 metų reikėjo turėti savo strateginės kryptis, orientacijas ir konkrečius segmentus, kuriuose tu jaustumės stiprus. Du po 50. Kalbant apie žmonės ir apie žmogiškuosius resursus, kas be galo svarbu, galbūt net pats svarbiausias dalykas, iškyla natūraliai klausimas apie strategiją, taktiką, kuri turi būti bent jau akademiniai, bendruomeniai puikiai suvokiama, suprantama, ką tai reiškia planuoti viziją, planus turėti 3, 5, 10 metų, siekiamybės ir jų kryptingai siekti kokybės, ir ateities. Toks jausmas, kad ne tik Šiaulių universitetas, bet ir dauguma kitų alma mater Lietuvoje jų neturėjo, o gal ir neturi dar ir šiandien. Na, yra keista, nes iš tikrųjų strategija yra būtina ir buvo akivaizdu jau prieš 10 metų ir 15, kad abiturientų apskritai mažiau bus Lietuvoje. Kur čia šuo pakastas? Nežinau. Jeigu kalbant apie Šiaulių universitetą, yra kelios priežastys, va, to, kodėl universitetas atsidūrė tokioj situacijai, mano galva. Viena iš tokių priežasčių, apie kurias nelabai ir norėtų atsikalbėti, tai yra vidinės kovos. Vidiniai interesai tam tikrų, galbūt... Kovos dėl kėdžių? Galbūt, ir kartais tai ir žiniasklaida transliuodavo ir rašydavo apie tas kovas ir aš manau, kad buvo pakankamai daug energijos tam atiduota. Ir jos nebelieka nei strateginiam planavimui. Tai trukdydavo priimti sprendimus, nes kiekvienam sprendimui būdavo pakankamai didelis pasipriešinimas. Aš nieko nekaltinu, aš manau, aš kalbu apie objektyvius dalykus. Nes, na, susidarydavo kartais toks įspūdis, kad laivas skęsta jau, visi tą mato, bet visi nori tą vienintelį aukštą stiebą, kad, na, mes nuskęsim paskutinį ten užlipę. Bet pasilypęs ant kito galvos, stiebas, pats aukštesnių netaps. Stiebas tai dar ne laivas, o laivas po truputį grimzdo, jis nėra nuskendęs jokių būdų. Bet remontuoti tą laivą, visiems susitelkti būtina, ar tai įmanoma, na, labai priklauso ir nuo dabartinės bendruomenės. Na, Šiaulių universitetas iš tiesų finansavimu negalėtų pasigirti, nes jau pernai valstybės finansuojamo bakalauro studijų studentų buvo galima suskaičiuoti per 70. Tas skaičius po truputį kasmetis mažėja. Ir tai yra labai svarbu, nes tai yra valstybės lėšos skiriamos universitetui iš tiesų. Kitaip tariant, inkaro atsikabint neleidžia, lėšų nebeskiria, kas toliau? Na, toliau, tai va tai ir vyksta. Ir dabar belieka iš tikrųjų situacija tokia, kad liko paskutinis mūšis. Jis dar nepralaimėtas, bet tas mūšis įvyks dabar. Mhm. Artimiausiu metu, artimiausiam savaitėm. Ir jeigu pavyktų apginti universitetą, aišku, tada laukia pertvarkymas ir aš manau, kad na kaip ten bebūtų, turėtų būti tam tikros reformos, nori kas nors ar nenori, nes priešingų atveju na, bus tik padalinys. Tai irgi yra gerai. Išsaugoti įstaigą, išsaugoti darbo vietas, išsaugoti mokslo potencialą, dėstytojus, tai būtų taip pat gerai. Nebūnant jokių specialistų, o stebint procesą iš šalies ar iš studentiškosios netgi, sakyčiau, pusės, kartais tai labai pravartu padaryti būtų ir patiems universiteto vadovams, akivaizdžiai matyti vieną problemą, kurią būtų galima ko gero įvardinti vienu žodžiu – specializacija. Nes paprastai visi universitetai turi savo stipriasias pusės ir silpnasias. Turi programas, kurios yra dėstomos, yra paruoštos, yra atitinkamo lygmens ir turi programų tokių, kurios tik prikabintos, ar ne? Tai ar aš teisingai suprantu, kad šiuo atveju Šiaulių universitetas, jeigu norėtų išlaikyti savo kažkokį tai tą
ne ūgį, o smūgį, na, kas labai, turėtų turėti... Labai svarbu, labai... kad universitetas turi tokių programų, kurios labai reikalingos. Bet jas reikia išryškinti ir jas. Galbūt, ir net unikalios Lietuvoje, ir aš manau, kad tai yra va, tai, ko labai reikia ir kas galbūt ir išgelbės. Visada maniau, kad svarbu ne ūgis, o smūgis. Ir jeigu pavyktų išsaugoti universitetą, tegul jis būna mažesnis, tegul be tų inkarų pastatų, bet tegul jis būna stiprus. Žinos, kad čia Šiauliuose rengiami tokie specialistai, unikalūs vieninteliai Lietuvoje. Čia yra mūsų 2 po 50 toks kaip, na, palinkėjimas bendras, nes aš visiškai pritariu tavo nuomonį ir matyt toks turėtų būti noras ir Šiaulių apskrities, Šiaulių miesto draugų, politikų, Seimo narių grupės. Ir pabaigai šios temos aš klausimą retorinį turiu. Tu tiki, kad šiauliečiai, Šiaulių politikai visi vieningai palaikys Šiaulių universitetą? O mes tą ir matysim, kaip jie balsuos. Tai vienas dalykas, antras, aš netikiu, čia netikėjimu. Aš žinau, kad mūšis dar nepralaimėtas. Ir ta viltis visada yra, kad galbūt pavyks. Bet, na, vėl pasikartokim. Permainos neišvengiamas. Ko gero, taip. Ir te padeda jums visos gerosios pasaulio jėgos šiuo atveju. Te padeda. Du po 50. Tradiciniai mūsų laidos pasikalbėjimai yra apie aktualijas. Tas aktualijas, kurios įvyko na, artimiausio praėjusios savaitės, tarkim, bėgyje, nes jų kaip visada įvyksta. Viena iš jų yra... Kalbėsime apie ponę Šakalienę, apie poną Skardžių, apie poną Bastį, apie visus tuos tris Seimo narius. Jeigu yra toks noras. Na, pradėkim nuo išpūstų aktualijų. Gerai. Ponė Šakalienė perbėgo iš pozicijos į opoziciją. Pas liberalus, iš valstiečių, pas liberalus. Iš vienos gal tai ideologinis apsisprendimas? Gali būti, bet kur tu buvai prieš pusmetį, kai vyko Seimo rinkimai? Ar čia taip jau greitai ta ideologija pasikeitė? Dar ar aš nemačiau jos? Vyko branda. Ir subrendo staiga, ponė Šakalienė. Na, galiu pasakyti, aš atvirai pasakysiu, aš nelabai suprantu liberalų. Kodėl jie turėjo priimti ponę Šakalienę? Gerai, galbūt jie požiūrė. Gerai, kontrklausimas, o kodėl ne? O todėl, kad dabar liberalų yra 13 Seimo narių. Tai yra, aš kaip sakau, 13 dantukų. Jie dabar nemokamai įsigijo 14 dantuką, bet tą dantuką labai daug skaudės. Labai smarkiai skaudės. Gydymas bus labai brangus, aš beveik nebejoju. O kodėl toks kodėl taip sakau, todėl, kad, na, ponia Šakalienė atstovauja tai grupiai politikų, kurie užsiima isteriniu politikavimu. Yra istorinis politikavimas, yra isterinis politikavimas. Kas čia per stilį? Visada būti dėmesio centre, garsiai kalbėti, daug rėkauti, kažką daryti. Visi jai kliudo, visi neprotingi aplinkui, visi priešai. Ieškau draugų. Griežtai. Ir plakstau iš frakcijos su frakcija. Nu, tik vienas dar perėjimas. Aš tikiu galbūt, kad liberalai yra geri gydytojai, nu, bet pamatysim. Odontologai. Na, o dabar grįžtame į studiją. Studijoje Rūnas Limantas ir Laimantas Dinius. Sinkopėse 2 po 50. Netikėta tema, tiesiog ekspromptu ją siūlau pačiam aptarti. O būtent karių kapinių likimą Šiaulių miesto centre ir apskritai aikštės reformą. Taip nusijokiau ir pats abejojau, ar ta tema yra jau tokia paprasta. Šiauliams tai yra svarbi tema, nes pagaliau tai yra susiję ir su tam tikrom pertvarkom miesto viešosiose erdvėse. Vienareikšmiai. Šiuo atveju. Ir su tam tikrom politiniam pozicijom, nes aš sakau taip todėl, kad tiesiog peržvelgiau prieš laidą tiek viešuosiuose informacijos priemonėse, tiek na, elektroniniai erdvėjai, Facebookuose ir visur kitur. Praktiškai ir miesto valdžios atstovai pasisako vienaip ar kitaip ir žmonės savo pozicijas reiškia. Pozicijos natūralu yra skirtingos viena grupė specialistų ir politikų ir žmonių
tame tarpe jų reiškia, gerbėjų, nepaslaptis, tai daugiau kairės orientacijos, ar ne, politikai, jie manytų, kad keisti reikia nedaug arba keisti nieko. Na, aš čia taip truputį su ironija sakau, nes iš tikro nedaryti aikštės rekonstrukcijos patvirtinto plano, nerealizuoti jo kažkaip nebeišeitų linkį. Na, mes jeigu konkrečiau kalbam apie tarybinės armijos karių perlaidojimą. Na, iš tikro taip. Per antrąjį pasaulinį karą tai buvo tokia politika. Tie, kurie turėjo galimybę priimti sprendimus, laidoti karius žuvusius garbingose vietose. Vadinkime dar prie šventoriaus, tai yra garbinga vieta. Tai savo vardais, tai ideologinės kovos momentas, ar ne? Tai buvo ne kažkokiais tai būtinybės tikslais ir kapinės miesto centre. Tai yra savaime europinės kultūros, reiškia, peržvelgiant tradicijas, yra šioks toks nonsensas. Na, yra kapinių miesto centruose, mes kalbam šiek tiek apie kitus palaidojimus. Mauzolėjų gal turi galvoje. Aš manau, kad dvejopi jausmai apima. Šiaip iš esmės, kaip žmogus, sakyčiau, kad na, reikia labai atsargiai su tais visais kapais ir perlaidojimais elgtis, nes žmonės... Prisikabinu prie tavo žodžio visais. Visais. Taip. Nes ten dar seniau buvo ir lietuvių kapų. Nu, o dar seniau tai buvo dar kažkokių kapinaičių. Kita vertus, jeigu o problema jau egzistuoja, taip. Taip. Nes Rusijos pusė jį prieštarauja, taip kaip aš suprantu. Tai būtų keista, jeigu taip nebūtų. Tai čia ideologinė kova, dar kartą pasikartos. Ir aš manau, kad politinė. Jeigu ta kova bus palikta tik Šiaulių miesto savivaldybėje, dar blogiau, aikštė projektuojančiam architektui. Gali neužtekti to, kaip tai, ir liaudė sakoma. Manau, kad tai yra šiek tiek ir valstybinė problema. Tai vienareikšmiai. Nes tai yra santykių su Rusija reikalas. Ta problema buvo žinoma jau seniai. Aš iš patikimų šaltinių žinau, kad buvo metas, prieš metus ar galbūt mažiau net, kai ta problema sprendė architektas. Taip. Privatus asmo. Paliktas vienas laukia karys. Jo, buvo paliktas iš tikrųjų vienas laukia karys. Na, tikrai ne architekto problema. Taip. Tai yra. Bet kita vertus, įsivertindamas profesionaliai visas tas erdvės, na, ir pasiūlė, kad logiška būtų kapinaitės iškelt, ar ne? O dėl politinių sprendimų, tai aš manau, kad, na, iš tikrųjų, tai bus tam tikras egzaminas. Na, ar mūsų valdžia ir mūsų valdžios atstovai turi politinį stuburą, ar ne? Ir ar aš kalbu ryštasi? Tikrai ne kategoriškai. Taip. Ir ar ryštasi priimti sprendimus ir taip. Juos vykdyti, ar tik tais skėšioje rankomis ir laukia iš kur vėjas papūs. Sprendimas taip. Perlaidoti, tai aišku, tai su atitinkama pagarba, nes šiaip ar taip tai yra antifašistinės koalicijos. Vienareikšmiai. Paimkim dabar pavyzdžius kitus. Kai sakoma, dviračio išradinėti nereikia. Estai tą klausimą išsprendė ir pamenė, Talinė net būdavo, ten buvo vienu metu sukeltos riaušės, buvo visokiausių ten tų problemų, dabar jų nebėra. Yra pastatytas memorialas, kapai iškelti, niekas ten ant jų nebepaišo nei svastikų, nei kitokių ženklų, nes kai yra dirgiklis miesto centre, tai natūralu žmonės skirtingų pažiūrų, tai yra dirgiklis. Tai tos pagarbos lieka mažiau, nes kai vienas kolega Facebook'e man įkėlė netgi nuotraukas, tarkim, Strasbūre, kur ten vokiečių ar ne kapinaičių liekanos yra ne pačiam centre, bet ten yra toks regionas, jos apipaišytos svastikomis. Kas tai pagarba? Tai žinoma, kad ne. Jeigu tai būtų kažkoks, tai reiškia kapinaičių kompleksas, galbūt net memorialas, visai būtų kitas požiūris. Tai šiuo atveju galbūt irgi galėtų būti taip pat. Na, kuo mažiau politikos bus šiam reikale, tuo visi tie reikalai greičiau išsispręs, bet dėja, realybė yra tokia, kad ta politika čia neišvengiama. Ir jis bus skaitinama. Bet reikia kuo mažiau, kad jos būtų. Ir tą reikėjo daryti ne šiandien ir ne vakar. Tą reikėjo daryti jau tuo metu, kai buvo žinoma, kad bus gautas ES finansavimas. Aikštės rekonstrukcijos. Tai yra 2-3 metai atgal. Tą reikėjo daryti, bet niekas nesiryšto. Kelti šios problemas realiai. Tai kaip sakoma, o dabar jau laikas spaudžia ir, nu, ir niekur nedingsi, yra kitas posakis, geriau vėliau negu niekad, nes niekad nepavyks, nes yra skirti ne tik tais pinigai, galų gale aikštės rekonstrukcija dauguma šiauliečių sutiks, kad jinai reikalinga. Mes kalbam aš apie Šiaulių pavyzdį. Aš dar tokia mintis šovė į galvą, kad tas kampelis prie šventoriaus
Kažin, ar jis kada nors bus mėgiamo šiauliečio apskritai, net jeigu ten bus pevelė. Vis dėlto ten kapinės buvusios. Bet jeigu, kaip sakoma, laikas gydo žaizdas ir ne tik žaizdas, kapinių buvo daug kur, galbūt netgi toje vietoje, kur galbūt, mes sėdim. Bet čia yra psichologija. Ar mes žinom tai, ar mes nežinom. Galbūt tie, kurie nežino ten ir sėdės ant tos Mes žinom, vaikai nebežinos. Nu, aš manau, kad taip. Bet mes žinom, laika, mes ten eisim. Laikas sprendžia tokias problemas, o kad jų neišeis išvengti ir nespręsti, nepavyks, nes dar kartą pasikartojant ideologiniai sprendimai, aš netgi leidau savo tai pajokauti, ačiū Dievui, kad savo laiku ten nebuvo pastatytas koks nors mauzoliejus su užmarinuotu spirite kokiu nors, atsiprašau, lavonu, ir mes turėtumėm problemą dabar spręsti labai pagoniškai, ką su tuo lavonu daryti, jį deginti ar ką su juo daryti, bet ačiū Dievui, pas mus taip nebuvo padaryta, tai nors to reikia džiaugtis, nors visą tai kvepia angliškų humorų. Bet iš esmės mes turbūt sutarėm dėl vieno dalyko, jeigu aš teisingai supratau, jeigu ne, tai paprieštarauk man, kad kapinaitės reiktų iškelti ir visą šitą rekonstrukciją įvykdyti, bet su visa derama pagarba ir visa kita, kas yra būdinga ir privalu civilizuotam pasauliu. Tai būtinai, kitaip aš neįsivaizduoju. 2 po 50 Įvykiai veja įvykius. Kas svarbesnio, tai darbo kodeksas pasirašytas. Prezidentė pasirašė, jis įsigalios nuo Liepos pirmos. Patinka mums, nepatinka, bet jis dabar bus toks. Aš tik pasikartosiu mano požiūriu, tai yra. Man turbūt gerai, kad jis yra pasirašytas, bet tai nėra tas faktorius, kuris pakeis Lietuvos ekonominę aplinką, politinę aplinką, tai yra daug triukšmo. Dėl paskutiniuoju metu daugiau dėmesio sulaukė netgi prezidentas metinis pranešimas. Nors iš esmės ten labai kažko daug pasakyta ir nebuvo. Vienas dalykas ten buvo pasakytas, nes jau tas pranešimas persvarstytas, politologai apkalbėjo visaip ir taip ir kitaip. Ir vienintelis skirtumas, kuris tarp kitų pranešimų buvo akivaizdus ir aš tą irgi iškart pastebėjau, pusę ausies klausydamas to pranešimo. Tai, kurį buvo lengva labai nuspėti ir kuris buvo lengvai prognozuojamas, tai, kad prezidentė pirmą kartą pasakė, kad partijos tai yra demokratijos garantas. Iki tol visose pranešimuose partijos buvo tik kontekste blogio, korupcijos ir visa kita. Tas pasikeitė akivaizdu, matyt, čia yra... Aš sakyčiau, pasikeitė tik preambulė. Ėjimas į priekį. Todėl, kad jeigu klausėjai ar skaitėjai pranešimą prezidentės, tai ten buvo pasakyta, kad partijos yra labai svarbu, tai demokratijos pagrindas, bet toliau sakiniai buvo tie patys. Korupcija, politinė... Kažkas ten ne visus sakinius išbraukė. Tai va, tai... Ta prasme, yra tam tikrų pasikeitimų, bet aš asmeniškai didelių pasikeitimų nemačiau. Jis buvo kritiškas, mažiau savikritiškas, daugiau kritiškas, jeigu net taip paprastai švelniai tariant. Neįstringantis darbo kodeksu, nes mes apie jį jau kalbėjom, aš tam tikro nusivylimo tik turiu, nes akivaizdu, kad tas darbo kodeksas kai kurie postulatai suduos smūgių vidutiniams ir mažiems verslams. Nes viskas sukoncentruota į juos, jie yra toliau grėžiami, apkraunami papildomais mokesčiais, didėjai arba pabėgs iš Lietuvos mokestinės rinkos, arba ras būdų, kaip susitvarkyti. Ir čia toje vietoje, kaip sakoma, nieko naujo pasaulyje. Čia... O kas naujas, Seime? Grįžkime į tą tokią sudėtingesnę temą. Tai vis tik tais, ar Seimo narys ponas Skardžius, panašu į tai, kad tikrai apsimelavo dėl tų nuomų, ar ten turėjo kažkokių interesų. Bet jeigu jis jų turėjo ir taip aktyviai veikė ir kovėsi energetikos fronte, mes visi tai matėm, turėjo savo pozicijas, visą laikį jas griežtai išsakydavo ir ne visada jos būdavo į kontekstą, į disonuodavo kartais su energetikos ministerijos, kuri yra ohoho, ne ministerijos net, o na, viso šito segmento reikalais, tai jis galėjo tikėtis, kad tai bus, ar aš čia... Na, ši istorija... Ar čia sąmokslo teorija? Kelia kol kas bent jau daugiau klaustukų nei atsakymų, daugiau klausimų nei atsakymų, ir
aš, man labai patiko Seimo nario generolo Vitalijos Gailiaus teiginiai, kad tai patikrinti reikia visus tos skardžiaus siūlytus sprendimus, bet akivaizdu ir tai, ir jam susidaro toks įspūdis, man taip pat, kad vyksta tam tikras rinkos perdalymas tiek atliekų tvarkymo srityje, tiek energetikoje. Ir ponas Skardžius yra... O kas čia ką dalinasi? Na va, tai yra klausimų, kas dalinasi. Va tie veikėjai pagrindiniai paprastai į tribūnas neateina. Iš tribūno nekalba. Tai reiškia, Skardžius nėra pagrindinis veikėjas, nes jis kalba iš tribūno. Jeigu Skardžius arba pamelavęs, aš manau, kai jis atsiims su kaupu. Viena įmonė valstybės, jinai proteguoja tam tikrą užsienio kapitalą, kad jiem būtų leista be konkurso statyti vėjo gainės. Be konkurso? Be konkurso. Ką tai galėtų reikšti, kas? Na tai reiškia, kad sudaromas tam tikras išskirtinės sąlygos stambiam investuotojui. Bet yra tų vėjo jėgainių statytojų ir Lietuvoje, yra ir vietos investuotojų. Ar čia nebus tik tais įkišęs trigrašį, ponas Skardžius? Nu, kas čia gali žinoti dabar? Manau, kad taip. Kągi, mūsų laikas nenumaldomai priartėjo prie pabaigos. Šiandien studijoje buvo Arūnas Limantas ir aš, Lainius Laimantas Dinius. O aš kaip pridursiu ir pasikartosiu. Ir te padeda jums gerosios pasaulio jėgos. Jums visiems. Visiems. Iki kitų kartų. I'll be back.